labai sunku. Išvykau 13 metų, vaikas dar. Tai tiesiog buvau išvažiavęs į peržiūrą 13 metų Inter Milano ir kažkaip gausi, kad jie mane pasiliko tenais, bet turėjau pirmiausia sužaisti metus už neprofesionalią komandą, po to perėti tenais. Ten toks buvo apėjimo sistemos, nes man nebuvo 16 metų, tuomet tai oficialiai nebuvo galima. Tai iš pradžių buvo labai sunku adaptuotis. Prisimenu, pirmus mėnesius tai neišeidavau iš namų, gulėdavau tik tai lovoj, verkdavau vakarais, visgi 13 metų vaikas, be mamos, be tėčio, be brolio, tai buvo tikrai, tikrai nelengva. Bet turėjau savo tikslus ir nuo mažų dienų jų sakiau. Tai buvo tikrai pasistumiau į priekį, žiūrėjau, ta prasme, pliusų, stengiausi kuo daugiau bendrauti su šeima kiekvieną dieną ir kažkaip tuos skaudžius momentus stumti į šoną ir žiūrėti tik tai teigiamą. Gal kai perėjau į Genujos klubą, pirmam sezone žaidžiau su vyresniais metais ir žaidžiau dar vidurio saugo pozicijoje. Ir po metų laiko direktorius sako, aš tai matau kaip polę. Aš kažkaip taip labai keistai pažiūrėjau jį, sakau, nejuokaukit. Po to sako direktorius, pabandyk, sako, porą važybų draugiškų. Pabandžiau vienas važybas, įmušiau du įvačius. Ir taip kažkaip pačiam atsiverė gal akis, atrodo, gal tikrai galiu priekį žaisti. O visą gyvenimą mėgdavau skirstyti į kamuolius kitiem komandos draugam, o dabar atrodo pačiam reikės priekį žaisti. Tai taip adaptavausi pirmus 3-4 mėnesius, o po to, nuo sausio mėnesio, kažkur pradėjau mušti įvačius vos ne kiekvienas varžybas, tai ir pačiam buvo tada lengviau, ta prasme, užsimiršau ir visi tie neigiamos emocijos, kur galvoda apie šeimą, apie Lietuvą, apie draugus paliktus. Ir daugiau atsirado teigiamų, pozityvių momentų, kur švesdavai pergalės, išeidavai su draugai švest pergalės. Tai buvo tikrai tos didelis amplūdis teigiamų emocijų ir tikrai pakelėjau labai daug į viršų. Tikrai man, pavyzdžiui, grįždavau į Lietuvą vasarą, mėnesį laiko, tai pasilgdavau kavos, pavyzdžiui, itališkos. Tikrai giliu daug itališkos kavos gerdavau Lietuvoj, tokios, aišku, nelabai kuriosi. Po to Lietuvoje labiau sriubas valgom, pavyzdžiui, pietums, aš ten makaronus, pietum, vakarieniai, tai buvo sunku priprasti prie to maisto. Dar plius, aišku, taip atrodo, kad lyg augo net Lietuvoj, tai yra Italijoj. 7 metus praleidau, tai taip, tarkim, tą visą paauglystę praleidau Italijoj. Tai pripratau ir prie to maisto, ir prie kultūros tos itališkos. Tai Lietuvoje mes galime sakyti, kad valgom, kada norim. Kada išalkę esam, tada ir valgom. Italijoje yra, tarkim, valgai pietus 1 valandą, vakarienė 8 valandą. O mes atrodo, kad net 5 valandą vakarienę valgom. O po to einam ir valgom ten visokus užkandžius. Visą laiką priklausiau Genujos komandai. Pirmus 2 metus praleidau ten. Po to, po paskutinio sezono Genujos komandai labai gerai atrodžiau, U17 komandai, ir gavom pasiūlymą į Speciją važiuoti, į išnuomuotą. Kad gaučiau daugiau žaidimo laiko. Aš buvau jauniausias iš dublerių ir taip gavosi, kad mane išnuomavo. Tai sužaidžiau daug varžybų tais metais, po to grįžau, pasirašiau profesionalų kontraktą. Ir po pusę metų išvykau į Turiną, nes Genuja pirko žaidėją iš Turino. Ir Turinas susiprašė jaunų žaidėjų, kaip į tą sandėrį įeiti. Ir nieks nenorėjo važiuoti, manęs irgi iš pradžių nepaleido. Tai kažkaip aš po to susipykau su treneriu ir norėjau važiuoti. Ir kažkaip tai mes ant galo susitarėm, kad mane išsiunčia pusę metų į Turiną ir pratęsė kontraktą tarp 2 metų Genujoje. Tai. O po to į Empolį išvažiavau irgi ten. Empolis norėjo sustiprinti komandą, kad išlikti lygoje ir ant galo gausi, kad mes laimėjom Primavera čempionatą. Tai toks irgi
įdomus. O palyginti, tai... Nežinau, Specija ir Empoli buvo Serie B komandos tuo metu vyrų. Genu ir Turina buvo Serie A. Bet aš sakyčiau, kad Empolis pati geriausią įspūdį paliko ir sąlygos, kokios yra sudarytos jaunimui, tai yra pasaka tiesiog. Teko treniruotis kartais su Torino, ne kartais su Turinavimis pirmą komandą, tai Belotti polės yra nacionalinės rinktinės. Genua komandoje su pirmą komandą esu ant suolo sėdėjęs, Coppa Italia buvo treneris tuo metu Tiago Motta. Tai irgi taip atrodo, prieš važybas atini, treneris pristato sudėti, tu sėdi prie Marketi vartininko, prie Krišito vidurio gynėjo kapitono. Ir Tiago Motta kalba ir tu pagalvoji, kad žiūrėdavai, kaip jis žaidžia Barcelonoje, Paris Saint-Germain klubuose, tai atrodo, kad tiesiog nerealu. Ir tikrai visai kitas pasaulis. Jaunimo U19 komanda ir po to pirma komanda, tai yra du skirtingi pasauliai. Ta prasme, tenais viskas yra padaryta, kad tau tik būtų geriau. Tu niekada nebūsi alkanas, tu niekada nebūsi vienas kambarį, jeigu tu to nenorėsi, be abejo. Visados bus pasirūpinta viskuom 100%, būtsai paruošti vietoj, laiku, rūbai padėti. Ta prasme, nu, tu nieko neturėsi padaryti, tik tai žaisti ir tuoti 100% aikštė. Bet be abejo, tu to turi nusipelnyti, kad būti patokai vietoj. Na, iš tikrųjų, jo, nebuvo lengva tikrai palikti Italiją po 7 metų, tai išvažiavau vaikas. Ir tikrai buvo didelis žingsnis, nelengva buvo grįžti į Lietuvą, bet atėjau tam laikas, nes buvo psichologiškai biškiai sunkiau ir Lietuvoje vis dar yra šeima mano, draugai. Tai norėjausi grįžti, atsigauti biškiai psichologiškai, būti arčiau šeimos. Ir pradėti galų gale žaisti su vyrais. Jo, man labiausiai patinka Anglijos lyga ir Vokietijos. Mano tikslai tai be abejo yra kilti kuo aukščiau, visų pirma, nežiūrėti per daug į priekį, gal kiekvieną dieną dirbti 100% ir žiūrėti, kaip seksis, nes vis tiek viskas priklauso nuo tavęs, ne nuo kitų, ne nuo aplinkinių žmonių. Ir jeigu kiekvieną dieną dirbsi 100%, tai tikrai tu tuos tikslus gali pasiekti. Ir labai patinka Vokietijos, kaip žaidžia Borussia Dortmundas, Anglijoje, kaip žaidžia Arsenalas, Chelsea komandos. Tai man toks tikslas nuo pat mažų dienų buvo eiti į tas lygas, aišku, tos. Eiti gal į tas lygas, kur labiau atakuojantis futbolas. Bet kažkaip gavosi, kad išvažiavau į Italiją, kur toks taktinis labiau, kur puolėjas negali, atrodo, tenais palisėti į priekį, o turi dirbti kartu su visa komanda. Tai puikiai prisimenu, kiek gaudau Bart iš trenerio, kad vytis kiekvieną ginį, kurį matau. Tai va tokie tikslai, be abejo, dabar tuos 100% užšėka man komandą ir tikiuosi, kad išeis patekti visų pirma į Europą. Ir po biškį tikėkimės, kad kilsime į viršų.